Sveiki gyvi atvykę į Vanagas Extreme Machines. Visų pirma, noriu paprašyti jūsų prenumeruoti šį kanalą, nes tokiu atveju turinį jums daryti yra gerokai smagiau. Šiandieną čia, viename iš Lietuvos poligonų, aš noriu jūs supažindinti su viena labai specialia mašina. Tai yra šarvuotas taktinis visureigis GLTV. Nors šiandieną kalbėsime apie GLTV, visgi istorija prasidėjo štai nuo šio automobilio, žinomo Humvee pavadinimu. Taigi, 1984 Jungtinių Amerikos valstijų kariuomenė pasigamina visureigį skirtą taktiniams veiksmams. 1992 ir štai šitas Humvee įgauna civilinį pavadinimą, kurio mes žinome pavadinimu Hammer. Atsimenat Arnoldą Schwarzeneggerį, I'll be back. Tai va, štai filmuose ir namuose jisai turi tokių visureigių. Bet laikas bėga ir štai šis visuomeniai labai gerai žinomas visureigis sensta, atsiranda naujos technologijos ir Jungtinių Amerikos valstijų kariuomenė nusprendžia kurti naują specialų šarvuotą visureigį. Taigi, GLTV, Joint Light Tactical Vehicle. Nors kariuomeniai kodinis pavadinimas GLTV, visgi šio automobilio gamintojas yra toks juokingas pavadinimas Oshkosh. Taigi, 6 metus buvo galvojama koncepcija, koks turi būti šis automobilis. 3 metus kūriamas, testuojamas prototipas ir nuo 2016 metų šie automobiliai jau yra ne tik Jungtinių Amerikos valstijų kariuomenės, turbūt ne tai, kad pasididžiavimas, bet tikrai labai naudojamas automobilis, bet to pačiu ir Lietuvos kariuomenės dalis. Lietuvos kariuomenė šios visureigius naudoja nuo 2021 metų ir savo parke planuoja turėti 500 ar net daugiau šių visureigių. Šį video filmuojame 23 metais ir šiuo momentu yra pagaminta apie 18,5 tūkstančių štai tokių automobilių. Įdomus faktas, kad štai šis gamintojas, kurdamas šį automobilį 2010-2011 metais su GLTV prototipu LCTV, jį bandant dalyvavo Baja 1000 varžybose, kurios yra, toksai turbūt Dakaro analogas arba labai greito Dakaro analogas Šiaurės Amerikoje. Pakalbėkime apie techninius reikalus. Visų pirma, šio daikto dydis. Aukštis 3,26 metro. Jeigu mes kalbame su šarvuotu kulkosvaidininko lizdu. Plotis 2,42 cm arba 10 cm platesnis net už mano platųjį Toyota Hiluxą, kurio važiuoju Dakare. Na ir ilgis 5,37 cm. Ar norit sužinoti, koks šio monstro variklis, ant kiek eina? Taigi, žiūrėkite. Štai taip atsidaro anglies pluošto lengvas variklio dangtis. Štai čia įkomponuotas 6,6 litro darbinio tūrio, 8 cilindrų V formos variklis, kuris išvysto 340 arklio galių ir beveik 900 Nm sukomojo momentą. Taigi maksimalus šio visureigio greitis yra 122 km/h. Ir nuo 0 iki 80 km/h jisai įsibėgėja per apie 18 sekundžių. Ir variklio dangčio uždarimas labai paprastas. Primena sportinius reikalus. Viena sagtis vienoje pusėje, kita sagtis kitoje pusėje, variklio dangtis uždarytas. Visa variklio gale yra perduodama per automatinę pavarų dėžę. Tiesą pasakius, per automatinę 6 pavarų greičių dėžę yra perduodama į 4 ratus. Ir aišku, kad šiame automobilyje gali blokuotis arba galinis tiltas, arba priekinis tiltas, arba visiškai pilnai, kad visi 4 ratai suktųsi identišku greičiu. Kai mes kalbame apie pagreitėjimą, 18 sekundžių neskamba kaip lenktyninis automobilis, bet nepamirškime, kad lengviausia šio visureigio versija sveria 8 tonas. Tai toks, kaip sakysim, turbūt vidutinio dydžio sunkvežimis. O stipriai šarvuota tokio paties visureigio versija sveria beveik 12 tonų. Tai yra tikrai labai didelis svoris, bet skirtingai nuo rytuose nedraugiškų valstybių kariuomenės, Lietuvos ir sąjungininkos kariuomenių, karių sveikata ir gyvybė yra labai svarbi. Dėl to šarvas reikalingas. Kaip matote, ant stogo aš esu prisėdęs ant
kulkosvaidininko arba granatsvaidininko šarvuoto bokštelio. Ir čia yra be 4 vietų automobilyje viena patogi vieta, pakankamai stipriai ginkluotam džentelmenui. Štai šis bokštelis gali tiek elektros, tiek rankenėlės pagalba suktis į vieną ir į kitą pusę, taip tinkamai nutaikant ginklą. Pagal saugumo instrukcijas šiame automobilyje viduje reikia dėvėti šalmą. Ir žinote ką? Jūs mane matote iš viršaus, vadinasi, jis yra kabrioletas. Ir ne tik kabrioletas, bet jisai turi ir supynės. Stebėkite. Tai štai čia yra kulkosvaidininko lopšys. Jisai gali supuoti savo kaip vaikystėje. Ir priekyje jisai turi ginklą, turi tokį kaip svirtelę, vadinamą liaudiškai joysticką. Jo gali greitai sukinėti bokštelį ir taikytis ir naikinti priešą arba jo techniką. Šios sūpuoklės turi štai tokį saugumo elementą, kad jeigu visureigiu važiuojant jisai virsta, tu patraukęs už raudonos rankenėlės greitai įkrenti į automobilio vidų ir tokiu atveju tavęs neprispaudžia 12 tonų svoris. Štai taip atrodo evakavimasi procedūra. GLTV turi daugybę labai naudingų funkcijų. Viena iš jų yra automobilio kilnojimas. Kitaip tariant, šis automobilis gali pakilti į maksimalų aukštį, jūs jį matote dabar, arba pakaba gali nusileisti praktiškai iki pat žemės. Kitaip tariant, pakabos eiga yra kiek daugiau nei 0,5 metro. Tai yra, beveik dvigubai daugiau negu mūsų Dakarinio Hiluxo. Yra 4 pakabos aukštumo lygiai. Vienas važiuojant greitkeliu, kitas taktinis operacinis. Taip pat yra vienas aukščiausias, kuris yra dabar. Tuo metu automobilio greitis yra ribojamas iki 15 km/h ir juo tu gali važiuoti per sunkiai pravažiuojamas vietovės arba šturmuoti vandens kliūtis. Matot, štai prieš tai, aš jums rodžiau aukštąją GLTV versiją. Štai ši versija skirta parkavimui turbūt taip, arba kažkokiam pastatymui, arba pravažiavimui, kur yra labai žemai, tai 60 cm prošvaistai ir ten gal kokių turbūt 10 cm, ne? Žinote, kas yra lowrideris? Jaunimas, kurie yra truputį benzingalviai, žino. Tai va, GLTV Lowrider version. Ar žinote, kas yra pas mane rankose? Liaudyje šis įrankis yra vadinamas ratų raktu. Bet štai šiame automobilyje tai yra durų atidarimo raktelis. Žinot, automobilyje, kur signalizacija įsijungia, tai štai šis automobilis atsirakina arba užsirakina štai tokiu būdu. Tik uždariau automobilį, dabar jį atrakinau. Žinote, kuo GLTV yra panašus į Rolls-Royce? Ogi durų išdėstymo arba durų atidarimo principų. Tai taip atsidaro priekinės duris, o štai taip patogiai atsidaro galinės tikriems ponams. Žinote, kas yra privaloma, vairuojant GLTV, būnant viduje, naudoti šalmą. Čia mano yra kovinis šalmas, čik, įsidedu. Ir dabar aš keliauju į automobilio vidų, kur yra 4 sėdėjimo vietos plus viena vieta kulkosvaidininkui. Tai 4+1. Ar žinote, kokios didžiausios traumos būna naudojantis GLTV? Tai nukapoti pirštai. Jeigu tu laikai savo ranką štai čionai ir uždarinėjai keliais šimtus kilogramų sveriančias duris, šarvuotas duris, tavo pirštai būna nukirtami kaip su pačiu aštriausiu peiliu. Dėl to ekipažo taisyklė yra tokia. Kai uždarinėjai duris, garsiai visam ekipažui pasakai duris. Pakalbėkime apie GLTV ratus. Ar žinote, kuo GLTV ratai yra susiję su Dakaru? Tokiais pačiais ratais arba tokiom pačiom padangom didžioji dalis Dakaro sunkvežimių važiuoja
sunkiausiuose planetos lenktynėse. Tokiomis pačiomis. Tai yra 1,10 m aukštis ir JLTV turi centrinę ratų slėgio kontrolės sistemą. Kitaip tariant, važiuojant, vairuotojas gali reguliuoti automobilio ratų kietumą arba minkštumą. Kitaip tariant, kietais ratais tu važiuoji per kietas kliūtis, akmenis ir taip toliau. Pelkėje kartais norint išvažiuoti, tau reikia nuleisti ratus pakankamai stipriai tam, kad formuotųsi apačioje esantis pilvas ir taip didėtų tavo sukibimo plotis. Jeigu mes kalbame apie JLTV pakabą, tai yra daugiasvirtė arba 2 svirčių pakaba ratui. Tai yra nepriklausoma pakaba, vadinasi, kiekvienas automobilio ratas gali veikti atskirai. Ir matote, kokio stiprumo tai yra svirtis. Mūsų Toyota Hilux'o svirtis yra labai stiprius, bet šitos yra turbūt dar kokius 4 kartus stipresnės. Lietuvos kariuomeniai skirti JLTV visureigiai priekyje turi sumontuotas gerves. Gervės arba traukimo gervės yra reikalingos tam, kad važiuojant miškuose, pelkėse arba sunkiai pravažiuojamose vietovėse, jeigu automobilis užklimpsta, tu galėtum užkabinti automobilį ir specialių linų išsitraukti. Jeigu mes kalbame apie Jungtinių Amerikos valstijų naudojamus visureigius, sakysime, dykumoje gervė nelabai reikalinga, nes gervė yra reikalinga tada, kada tu turi už ko užkabinti automobilį. O dykumoje, nėra už ko užkabinti, tai tokiu atveju, retais atvejais Jungtinių Amerikos valstijų kariuomenės visureigiai turi štai tokias gerves. Čia yra daugiau lietuviškos specifikacijos patobulinimas. Kad ekipažui palengvinti matomumą, Oshkosh arba JLTV priekyje yra viena kamera, lygiai taip pat kita kamera yra automobilio gale. Automobilio gale yra sumontuota vieta, arba ne tik vieta, bet ir sumontuotas atsarginis ratas. O štai čia už brezento yra improvizuotas krovinių skyrius. Šiuo atveju matau sumontuotą ryšio technikos dėžę. Automobilio gale šonuose yra tokios daiktadėžės. Štai čia yra užpilamas ir degalų bakas. Degalų bakas yra 135 litrų dydžio ir realiai tu gali nuvažiuoti nuo 450 iki 600 km su pilnu baku užpildymu. Taip pat čia daiktadėžėje yra sudėti gervės aksesuarai. Tai skremulys, jungtis. Skremulys, kaip žinia, didina gervės jėgą, ar ne? Kuo daugiau skremulių pridedi, kiekvienas skremulys padvigubina gervės, traukimo gervės jėgą. Tuk-tuk, pasibeldžiu per šarvuotą stiklą. Stiklas beje čia yra turbūt kokių gal 8 ar beveik 10 cm storio storulis. Lendu į vidų ir štai čia yra vairuotojo darbo vieta. Pasireguliuoju vairą, vienaip kitaip. Sėdynės seguosi kaip lenktyniniam bolide, tai yra šiuo atveju 5 taškų saugumo diržai. Na, matot. Ir aš esu praktiškai pasiruošęs važiuoti. Jeigu noriu atsekti diržą, viskas vyksta kaip lenktynės, lygiai taip pat. Pasuku svirtelę ir aš galiu greitai evakuotis iš automobilio arba keliauti daryti arba atlikti savo misiją. Užsidarau duris ir jeigu vykdau taktinę operaciją, būtent yra specialus užraktas, kurio užrakini duris ir tokiu atveju iš lauko niekas jų nebetidarys. Šiaip turiu pasakyti, kad vairuotojo pozicija yra stebėtinai patogi. Reguliuojasi vairas, natūralu, kad ir sėdynė, pavarų svirtis irgi patogioje vietoje. Ir nors automobilis šarvuotas ir langai santykinai nėra dideli, bet žinokit, apžvalga yra stebėtinai neprasta. Aš turiu pasakyti, kad aš labai gerai jaučiuosi, labai aiškiai matau visus gabaritus ir svarbiausia jaučiuosi saugus. Dar kartą sveiki atvykę į vidų. Vairuotojo prietaisų skydelis šiaip pakankamai minimalistinis, bet ganėtinai informatyvus. Čia mes turime ir variklio sūkių, ir tepalo alyvos, slėgio temperatūros, greičio ir daugybę kitų rodmenų. Vairuotojui prie kojų yra gesinimo balionas ir štai čia viršuje yra automatinės gesinimo sistemos aktyvavimo jungiklis. Po vairuotojo dešinę
Yra specialus monitorius ir jame galima liečiančio ekrano arba mygtukų pagalba reguliuotis daugybę įvairiausių automobilio nustatymų, bet apie juos mes čia nekalbėsime, nes dalis informacijos nėra vieša. Voilà. Kairiai vairuojantis šį automobilį sakė, kad žinai, bet jame labai garsu. Aš jam atsakiau, kad jūs nežinote, ką reiškia garsu. Nuimu rankinį stabdį, įjungiu powerą ir važiuojam. Turiu pasakyti, kad nors ir nemažas automobilis ir tikrai labai sunkus, bet žinokit, variklis tikrai akceleruoja labai greitai ir pusės metrų pakabos eiga yra kažkoks stebuklingas reikalas. Mes važiuojame tikrai nelygių kelių, bet iš esmės jautiesi labai komfortiškai. Galima sakyti, kad Rolls Royce'as tam tikra prasme rūko. Šito GLTV apsisukimo radiusas yra 7,6 metro. Turint galvoje, kad daugelio lengvųjų automobilių apsukimo radiusas apie 10 metrų, tai 7,6 metro yra labai mažai. Važiuojant į viršų, sveika įsijungti kamerą. O dabar važiuojame per tikrai labai nelygų kelią ir pamatysit, kad čia visureigių tikrai nėra labai motais. Važiuojam ant kalniuko. Štai čia priekyje yra priekinio vaizdo kamera. Ir aš matau, kas yra ant kalno viršūnės. Tai štai tokia diena biure. Ir ką aš galiu pasakyti? Žinokit, galvoju, kad su GLTV galėčiau važinėti kiekvieną dieną. Tai tiek šiandien apie GLTV. Tikiuosi, kad jums patiko šis video. Todėl siūlau spausti like, nepamirškit prenumeruoti kanalo ir iki pasimatymo kituose kartuose. Vienas dalykas, prisiminiau, nepamirškite padėti komandai Contribui platformoje, jeigu manote, kad darome gerą darbą. Ir dar vienas dalykas, Humvee, arba žinomas Hammerio pavadinimu, tarnauja kariuomenės labai daugiau negu 30 metų. Aš manau, kad jisai tikrai yra vertas atskiro Vanagas Extreme Machines epizodo, taip kad kada nors laukite tęsinio.